Sako, kad jūs turit kažkokį stebuklą sukūrę, ne? Taip, ir jis telpa į kišenę, galiu parodyti. Štai va toks daikčiukas. O kombučia yra toks juokingas labai daiktas, nes vienas iš mūsų tokių kaip posakių yra meilė iš antro gurkšnio. Kartais advokatas, kuris ima už valandą 50 eurų, gali būti gerokai brangesnis negu advokatas, imantis 300 eurų už valandą. Prisipažinsiu, kai sakė, kad važiuosim filmuoti Voltą, tai aš ne apie jūs pagalvojau. Nes realiai aš jūs net nežinojau, nebuvau girdėjęs. Daug kas taip pagalvoja. Vienas dalykas gamint kombučią namuose 20 litrų talpoje, o jeigu tu nori, tarkim, 10 tūkstančių litrų alaus bravoro, tarkim, talpoje, tiek daug gaunasi parametrų sudėtingų, kad tu labai gali daug laiko prarasti, vien tik tai, nu, užtikrinant kokybę. Kas jums asmeniškai buvo įdomiausia byla? Pažiūrėkiu, naftos įsigymas Viljams, po to pardavimas tų pačių Viljams Jukos. Jūs prasidėjot nuo Šveicarijos kaimo, nebuvo elementarus servisas. Darydavot visus kebulinius darbus ar tik su elektronika? Ne, mes tik elektronika. Tu daugiausiai laiko praleidi Amerikoje, suprantu. Dabar aš Lietuvoj būnu, bet aš esu Amerikos lietuvis. Prieš maždaug gal 3 metus grįžau į Lietuvą. Visiems reikia tų 10 geriausių. Ir tada tu nežiūri, kad sumokyti jiems pigiau, tu žiūri, kad gauti tos 10 geriausių. Aš mačiau, kad jūs nuo 15-18 metų augimas jūsų buvo gal nuo 50 tūkstančių iki 5 milijonų eurų, ne, pajamosi. Tai kažkokiu momentu buvo toks didelis wow, pabundat ir galvojat? Ne, čia buvo kiekvieną dieną wow. Jau turiu vieną projektą, kuris gan sėkmingai juda Arabijoje susijęs su šiltnamio ūkininkyste. Kaip vadinasi jis? Pure Harvest Smart Farms. Čia tas garsusis projektas pritraukia 100 milijonų dolerių, ne? Kada advokatas nustoja daryti kompromisą su sąžinė? Kai godumas viršė sveiką protą.